Mus remia Ovoko. Švaros broliai. Aisvydai ralis. Tėčio pėdas? Turbūt, kad neišvengiamai. Aš galvoju, kaip aš dar būčiau pamatęs, atkreipęs dėmesį į tai. Nes, vis tiek kažkaip turbūt šeima turi tokias tokios, nusivežė varžybas kažkokias, bet šiaip vežėsi ir į krepšinį. Ir lankiau krepšinį. Ir mano pusbroliai sėkmingai dar dabar žaidžia krepšinį. Vienas šiemet ryte pradėjo žaisti, tai turiu sėkmingų pavyzdžių ir tenais, bet kažkaip, nežinau, ralis labiau užkabino. O kada tu pirmą kartą prisimeni ralį? Kiek tu buvo? Kokie 7-6 metai turbūt. Dar būdavo tie aplink Lietuvą raliai, kur aplink Lietuvą literaliai važiuodavom. Tai atsimenu, kad tėtis buvo pasiėmęs tokią ilgą kelionę aplink Lietuvą ir kažkaip toks vienas iš pirmųjų atsiminimų, kad ralis jo. Bet daug mes važinėdavom. Ir su tėčiu, ir su seneliu mano amžinatilsį, kuris tėtis, kai važiuodavo pats šturmanaudavo, tai senelis pasimdavo važiuoti į varžybas. Daug važinėjomės vaikystėje. O pačiam vairuoti nesinorėjo? Norėjosi. Nes natūralu, kad pats nori teisingai išbandyti. Jo, tai ir pradėjau 4 klasėje išsiprašiau į kartingus. Tai turbūt šių dienų realiam, tai 4 klasė jau per vėlų yra su kartingais, bet pradėjau su kartingais. 4-5 su kartingais, tada persidavau automobilius čia pas Andrėjų Savčenko. Ir važiuodavau ir varžybose, ir treniruodavomės, važiuodavom varžybose. Bet kažkada tas turbūt atėjo supratimas, kad aš noriu rimtai tai daryti, bet tam reikia labai didelio biudžeto ir kažkaip galvojau, kad tai dabar ką aš galiu padaryti iš šitos situacijos, tai turbūt galiu vis tiek važiuoti ralį. Pasiūlė šturmanaut ir galvoju, kad tai bandom taip, nes turbūt vis tiek noriu tam aukštam lygiai bandyti, jeigu seksis, jeigu gausis, jeigu suprasiu, ką darau. Ir gal taip nuvažiuoti bent kokį vieną VRC etapą kažkada gyvenime pravažiuoti, ar RC, ar kažką kito, tai kažkaip ta galimybė irgi visai sužavėjo, bet važiuoti patiko visą laiką ir dabar patinka ir kartais būna proga šiek tiek palenkniauti, tai labai džiaugiuosi. O kaip buvo tas perėjimas iš vairuotojo į šturmaną? Pas ką sėdai šturmanauti? Kaip visą tai prasidėjo? Šiaip čia buvo 2012 metai berods jo. Kai gavau pirmą pasiūlymą, aš lankiau Mažas pasaulis, bet gavos taip, kad aš vairavimo mokyklą lankiau pas draugus, kolegas, su kuriais lenktyniavom kartu slalomo varžybose, sprinto varžybose. Tai kažkaip pas juos tada nuėjau mokytis vairavimo ir sako, gal tu norėtum pabandyti pašturmanauti, nes kaip tik nereikėjo šturmanui ralį, sakau, kodėlgi ne. Tai tada kažkaip atėjau pas tėtį, sakau, žiūrėk, aš varysiu ralį. Nebuvo labai laimingas, atvirai pasakius, bet sako, tavo pasirinkimas. Tai sako, iš manęs tik tai vienas reikalavimas, kad nebūtų jokių ten, čia dabar be Hanso šiek tiek pavažiuosiu, čia kažkaip, mes sprintą važiavom, maksimalus saugumas turi būti. Tai viskas ir tėtis suprato turbūt, kad čia labai, kaip pasakyti, įtaka jau padaryta. Pats kaltas. Jo, pats kaltas. Tai kažkaip tada 2012 metai. Pravažiavau su Jankausku, su Darius Jankausku tėčiu pravažiavau iš pradžio, po to su Darium Jankausku pravažiavau, ten tokia autoklasė vairavimo mokykla turi. Tai jiems dėkingas esu, kad pasitikėjo ir kad tos pirmosius žingsnius kaip šturmanas padariau dar su jais. O tėtis padėjo? Sakė kokius nors niuansus, kažką tai? Galvoju, tai tokia pirma, gal tokia įžanginė, papasakoja apie atsakomybės. Funkcijas ir kažkaip taip sudėliojo, pačioje pradžioje ralio sudėliojo kažkaip tokius dalykus, kad žiūrėk, jeigu pasirinki važiuoti, tai turbūt važiuosi kokį nors čempionatą, tai sako, žiūrėk, sudėliojat, susitarėt ir važiuojat. Nėra taip, kad man čia su draugais kažkoks, nežinau, vakarėlis, čia gimtadienis, čia nebūsiu tą savaitgalį, tai sako, čia pas mus ralį taip nevyksta. Ir kažkaip aš tą pasiėmiau labai rimtai. Tai ne visiems gal patinka, yra ir draugų vestuvių praleista, bet turbūt svarbiausia
tęstinumas toksai, kad visą laiką visiems sąžiningas bus ir tavo vestuvės gali kažkaip nukentėti ir nukentėjo, tai bet ačiū žmonai ir atsiprašau, kad teko kažkada derinti prie ralio datų. Tai va, bet ja. O kaip jūs susipažinot su Vladu? Nuo ko visą tai prasidėjo? Ralyje. Tai mes važiavom su Jonu Pipiru dar 2018 metais. Mes pradėjome 17 ir kažkaip Vladas jau važiavo liktai, bet kažkaip daug super nebendravom. Bet dabar dar atsimenu, buvo Druskininkų park Ferme. Ten regrupas prieš greičio ruožus ir kažkaip tada susipažinom. Aš šią dieną pažinojau jo šturmaną tuometinį. Susipažinau su Vladu tada kažkaip, bet aš tada su Jonu važiavau. Tai mes turėjom tokį sutarimą, tai daug ten tų varžybų važiavom, tai kažkaip nebuvo ten kažkokio dar tada mąstymo apie rokiruotės. Tiesiog taip atsitiko, kad Jonas nebevažiavo, Vladas ieškojo šturmano, tai kažkaip taip ir sutapo jo laikas. Bet aš taip įsivaizduoju, kad smarkiai sutapo jūsų požiūris į sportą, ar ne? Jo, tai va tas dabar galvoju sutapo, bet ir labai dėkingas esu tam, nežinau, likimui, pasauliui, kad sutapo taip. Ir ne tik į lenktynės, apskritai daug požiūrį turbūt gyvenime sutampa. Tai ir mes ir dabar esame ir geri draugai, ir daug temų turbūt turim pašnekėti ne tik tai apie ralį ir apie varžybas, bet tas turbūt, kad turim tokią, nežinau, turim tokį santykį, tai padeda varžybose. Ja. Žmonės sako, kad su draugais nereikėtų daryti bendro verslo. Ar ralis prilygsta verslui? Ar yra variantų susipykti su draugu Vladu? Su Vladu kaip draugu. Ar čia dėl to, kad jūs atėjot per ralį ir susidraugavot, tai tas negalioja? Įdomus klausimas. Nežinau. Nenoriu pasišnekėti, bet kažkaip kol kas turbūt sekasi atskirti dalykus, kur ten supranti, kad emocijos yra ir turbūt visi, kas yra sėdėję sportiniam automobiliu, supranta, kad tų emocijų kartais gali būti. Bet kažkaip tos emocijos ir lieka, nes tai sekundai, kurios ir būna, ten, jeigu jau būna kažkiek, tai sekundės ir pasilieka tam kilometre, kurios buvo. Tai kažkaip kol kas panašu, kad gaunasi viskas. Nežinau, tikiuosi, jau nemažai kilometrų pravažiavom, tai kažkaip viskas dėliojasi gerai. Tai. Nebūna taip vakarais, kad sėdit su limonadu ir sako Vladas, bet žinai, va ten tai nepatiko. Nes vis tiek aptarėt, neišvengsi to. Ne, tai čia, aš manau, kad čia kiekvienas profesionalas turi apie tai kalbėtis ir dėliotis, bet turbūt mes, sakau, ir turim tą kažkokį ryšį ir supratimą, ir jeigu kažkas nepatinka, pasakom viens kitam, arba ten, tai čia labai svarbu yra ekipažo nariams. Pasakyti taip, bet svarbiausia ir priimti. Jo, tai... Ja. O koks Vladas gyvenime? Nes jisai šiaip atrodo labai toks nuoširdus bičias. Viskas, o kaip šiaip paprastai? Tai jis toks ir yra, jis toks ir atėjo į sportą ir jis toks gyvenime, kokią aš jį matau, tai aš matau tokį patį ir sportą. Tai jo, čia tas nuoširdumas, tai mes net ir pasijuokėm, kad aš irgi stengiuosi būti nuoširdus, bet sporte pastebi, kad... Ne visada pasiteisina. Nereikia būti gal tokiam nuoširdžiam, tai va, čia gal toks net ir silpnybės, tokia, sakyčiau, gal bendrai mūsų ekipažo, tai vis gaunam per nosį. Vat aš tą ir norėjau, gal netaip suformulavau klausimą, aš norėjau pasakyti, ar vat jūs sėsdami į automobilį ir tiek tu, tiek Vladas, priimat kažkokią rolę kažkuria prasme? Ne. Ar tiesiog būna taip, kaip... Ne, tiesiog, ne, šiaip aš tiesiog matau gal pavyzdžių, kaip kiti sportininkai elgiasi, kurios galima sekti, ten, nežinau, pasaulio čempionate, ką vieni apie kitus šneka, tai aš matau, kad kai kurie tas savo rolės turi, aš sakyčiau, kad neturim, bet apie tai irgi gal esam bendravę iš tikrųjų, nes čia irgi tokių buvo, kai atsiranda taktinių žaidimų kažkokių, pavyzdžiui, Rokiškio ralis šiais metais, pernai metais, kai buvo ten tų startų pasirinkimai, tai supratau, kad jo, gal mes šiek tiek per nuoširdus ekipažas. Nereikia turbūt gal taip, kaip pasakyti, smagu, kad visi draugiški, bet tas kortas kartais reikia savo pasilaikyti, nes aš suprantu, kad jeigu mes neatsinešam kažkokios rolės, tai kiti nebūtinai neatsineša jos, kai kurie atsineša tas rolės sportui. Jie gal už sporto ribų yra labai daug žmonės, bet sportai ir manau, kad čia natūralu ir čia yra gerai. Ir čia daug tai vadinama taktika, teisingai. Taip, tai čia yra tam tikras savotiškas žaidimas. Tai turbūt, kad
viskas tvarkosi to. O kiek jo yra ralyje, tų žaidimų tarp žmonių? Jauti? Nu, okei, jūs esat nuoširdus kiti ir turit kitokius truputį tikslus, ne? Jūs važiuojat savo, turėti gerą laiką, bet matai aplinką ir galų gale ne tik su Vladu važiuoji. Kiek yra žaidimų? Tai yra to žaidimo, ta prasme, tikrai, aš dabar nepasakysiu, kiek čia to žaidimo, bet yra, visi turi savo kažkokį, nežinau, bendravimo būdą, norima pasakyti, ten, nežinau, kiek nori ten tiesos pasakyti, arba kaip tik netiesos pasakyti, kad kaip tik, nežinau, sumaišytas kortas, kad jūs galvot, kad taip darysim, o mes darysim iš tikrųjų kitaip. Tai, bet smagu iš tikrųjų, tai čia part of a game, kaip sakau, tai, nežinau. O dažnai jauti, kad pasako vieną, o matai, kad galų gali... Taip pastebim ir iš tikrųjų, sakau, šiemet labiausiai gal taip dėmesį, nes vis tiek yra kova dėl čempionato, tai toks ekstra įsijungia, toks dėl kiekvieno milimetro kova, dėl kiekvieno sekundės kova, dėl viso kovoji. Tai pasimatė šiemet, jo, pasimatė. Ok, grįžkim į pradžią. Pradėjai važiuoti su Vladu, ar ne? Kaip jūs sugalvojat, kad reikia važiuoti toliau kažkur, ne Lietuvoje? Tai Vladas ir iki manęs važiavo, ne tik tai Lietuvoje. Jis jau, kai jisai buvo, jis jau buvo Europoje. Europai buvo pravažiavęs savo RC etapą su Peugeot. Tai čia turbūt supratimas, kad jeigu suksi kilometrus tik Lietuvoje, tai kažkaip labai turbūt save užstabdysi savo progresą, nes aš galvoju, kad reikia, ir Vladas galvoja, ir aš galvoju, ir treneriai galvoja, kad reikia kuo daugiau įvairių kilometrų. Ne tik tai tą, ką mes turim Lietuvoje, ir Lietuvoje čia yra kai kurie etapai, kai kurie greičio ruožai iki skausmo žinomi jau. Tai net nesvarbu, į kurią pusę važiuoja. Net nesvarbu, į kurią pusę važiuoja. Tai smagu kartais tokius greičio ruožus važiuoti, bet jau juokavom, kad čia kaip Formulė 1. jau tu žinai, kad ten nieks net leidžia ten to posūkio, arba kažkas to posūkio bijo, bet žodžiu, visi labai stengiasi, lipa per save. Tai, bet turi imti daug ir įvairesnių kilometrų, kad rinktum patirtį, mokytumės susirašyti trasas, ne tik iš atminties važiuotum, tai turbūt tas ir postumi važiuoti tave kažkur, ne tik tai Lietuvoje. Ir apskritai turbūt ta patirtis važiuoti Europos čempionate, pasaulio čempionate, tiesiog kiekvienam turbūt sportininkui, kuris pradeda važiuoti ralyje ar ten bet kokio kito tipo varybose, vis tiek jie nori kažkada savo karjerą norėtų turbūt pravažiuoti aukščiausio lygio savo varžybose. Tai manau, kad ir tą norą turėjom ir turbūt buvo toks tikslas, kad rinkti kilometrus ir tobulėti. Ar tu jauti, kai labai gerai žinoma greičio ruožą važiuoja, kad Vladas nebeklauso, kad tiesiog žino, iš atminties varo? Ar nepajauti tokio? Nežinau. Ta prasme, manau, kad Vladas visą laiką klauso. Jis net jeigu ir žino... Jis vis tiek double checką daro, ne? Jisai gali ir double checką padaryti, jo, tai jis vis tiek klauso. Jo, pas Vladą nėra tokio, kad išsijungtų. Ta prasme, net ir testus, jeigu važiuojame, jeigu žinome, kad čia ruožas vis tiek, nes pas mus testai būna dažniausiai tokia, kad aš pravažiuoju ten kažkiek tų važiavimų, kad Vladas jau gerai atsimintų trasą. Tada sėda treneris ir duoda ten kažkokių komentarų važiavimui, tai... Bet net ir jeigu atvažiuojame žinoma testų vietą, kur jau ten iki skausmo žinomas greičio ruožas, mes vis tiek kartu pravažiuojam, kad Vladas dar geriau atsimintų ir tiesiog girdėti, net jeigu tu supranti, girdėti fone kažkokį užtikrinamą balsą, užtikrinti, kad čia tikrai tas posūkis yra lengviau, bent jau Vladui taip yra, aš tai pastebėjau, tai klauso. Kokios jūsų funkcijos ekipaže? Nes Vladas yra minėjęs kažkada, kad už techniką ten ką remontuoti, tai tu, turint omeny rally reidus. Rally reidus. Bet Vladas irgi šiaip, aš manau, kad globaliai apskritai navigatoriai rally reidą, šturmanai ralyje, jie prisiema daugiau atsakomybių su technika, ypatingai rally reidose. Tai turbūt jaučiu didesnę atsakomybę tikrai toj pusėje, bet labai sveikinti priimu ir Vlado žinias, nes mes dar tokie turbūt abudu nesam jau top lygio technikai, nors artėjom. Su Miniu turėjo daug patirties. Tai, bet ir turėjom ir su to patirties, ir su Miniu šiais metais, bet vėlgi, kaip ir sakėm Dakaro metu, kad džiaugiamės, kad nebuvo smagi ta Dakaro pradžia, bet po to tos visos pamokos jos brangiai laiko prasme nekainavo. Tai buvo tik tai patirtis,
kuri buvo net visai smagi. Aišku, kai saulė leidžiasi ir supranti, kad toj sutems reiks važiuoti per kopas, tai nesmagu, bet kita vertus supranti, kad tas minutės, valandos ten daug nekainuoja. Tau tiesiog dabar reikia suvaldyti situaciją, nelabai kreipiant dėmesį, kiek čia tų valandų yra ir kiek čia laiko prarasi. Tai sakykime, tokios pigios pamokos buvo visai techninės pusės. Tai va. O ekipaže funkcijas, grįžtant prie to, tai mano turbūt funkcija, kad Vladui reiktų kuo mažiau galvoti apie dalykus, kurie nėra apie vairavimą. Tai koncentruojasi į vairavimą, tu Ja. apsiimi visą kitą. Manau, kad taip. Tam organizacinių kažkokių iki ralio, tai ten sprendžiam, važiuosim varžybas vienokias ar kitokias, kur gyvensim, tai aš galiu pasitarti su Vladu irgi, bet ten kada skrisim. Tai pasitariam, kada kam geriau dėl darbų, nes ten gal kiekvienas už savo tvarkaraštį labiausiai atsakom ir žinom. Tai, bet šiaip manau, kad mano tikslas ir noras ir funkcija pagrindinė yra, kad galvotų tik tai apie savo tiesioginę vairuotojo funkciją. Nu tai čia yra rally reidas. Tas pats. O ten taisyklių žinojimą, jeigu ten kažkokiu, nežinau, aiškinimasi su varžybų vadovais ar su kažko, tai viską pasiemu. Aš noriu, kad galvos dėl to neskudėtų Vladui. O jisai pasako, kokį slėgį dėti padangas? Mes tarėmės su inžinieriais dažniausiai komandos. Bet mes gal turim tokį maždaug atskaitos tašką. Žinom iš inžinierių, tada Vladas pasako, kokį slėgį darom. O man tiesiog funkcija jau patikrinti, kad visur būtų toks, kokį Vladas nurodė. Kaip tu aplamai atsiradai rally reiduose? Nesgi gerokai iki Vlado Dakaro jau važiavai. Jo, įdomi istorija tokia. Baiginėjau universitetą, 19 metais čia buvo ir gavau skambutį iš Lino Ramoškos. Lino draugas, pažįstamas, Oksedinas Viškauskas, dabar mes geri bičiuliai su juo, sugalvojo, kad nori rally reidą ir sako, iš pradžių nusipirko automobilį, rally reidui, po to paskambino pasitart, ką man čia dabar savo daryti. Tai paskambino Linui. Linas, ačiū labai jam, sugalvojo, kad reikia man paskambinti ir paklausė, ar būtų įdomus toks projektas apskritai išbandyti rally reido discipliną. Tuo metu dar planas buvo Afrika reisas 20 metam ir aš ten turbūt galvojau lygiai 5 sekundės iki atsakymo taip, nes man tikrai buvo įdomu ir aš žiūrėdavau ir transliacijas. Dar vaikas būdamas nuo pat mažų dienų dar per BTV, per Eurosportą, per Dakarą ir kažkaip turbūt net nelabai drįsdavau pasvati apie tai, kad kažkada gal pasiseks ten būti. Tai ačiū Linui Ramošai, kad pasitikėjo ir paskambino. Ir Edvinui, kuris pasitikėjo Linu. Taip ir gavosi, kad 19 metais prasidėjo rally reido karjera, jeigu taip galima pasakyti. Tai važiavom iš pradžių kelis lietuviškus etapus, po to važiavom Europai. Ir jeigu Edvinas nusprendė, kad nenoriu nei to automobilio, kurį nusipirkau, išskelbė dėl to ten, jeigu galima taip pajuokauti, nenoriu nei Afriko eko reiso, sako, varom į Dakarą ir su normaliu automobiliu. Tai praėjo nuo mūsų pažinties šiek tiek daugiau negu pusę metų ir mes jau buvom Saudo Arabijoje prie starto linijos Dakaro. Tai tokia gera patirtis. Gera patirtis. Ir taip, sakykime, aš nuo nulio pasiruošiau tai disciplinai, Edvinas pasiruošė apskritai nuo nulio autosportui, bet manau visai gerai gavosi. Tikrai Edvino debiutas ir mes, aišku, treniravomės nemažai ir kopose, Emiratuose su Antanu Juknevičium, tai labai daug gerų žinių perdavė, kaip reikia per kopas važiuoti, tai manau, kad visai užtikrintas startas buvo ir visai neblogai važiavosi jau nuo pirmo Dakaro. O po to? Rally reidas? Jo. O po to kažkaip tiesiog atrodo, kad pradeda dėliotis dalykai. Net pats nesuprantu kaip, bet tada kažkaip susipažįstu su vienais, su kitais. Mes važiavom ir dabar važiuojam su Latvijos RT komanda. Latvijos RT komanda nuomavo bagiukus Kataro federacijai, vietiniams lenktynininkams Kataro Bahai, pasaulio tauriai. Ir SRT komanda žinojo, kad aš esu važiavęs Dakare ir Kataro federacija tuo pačiu paklausė SRT, ar turi šturmanų, nes mums reikia šturmanų, turim vairuotojų daug, o šturmanų neturim. Tai kažkaip tada irgi sukrito tokios galimybės, kad sako, Aisai, gal nori, tu turi patirties, esi važiavęs ir Europą šiek tiek Bachų ir
ir Dakare esi buvęs, tai jeigu būtų įdomu patirtis, tai sakyk, duosim kontaktus ir kažkaip nuo tada prasidėjo, važiavau į Katarą. Tada Katare pravažiavom varžybą su katariečiu vietiniu, katariečiu patiko, sako, jėla visam sezonui nacionaliniam. Nu ir ten kai būni, tai vėl pažintis, tie pasiūlymai po to pradeda kristi. Tai kažkaip, jo. Toks kaip sniego gniūžtė. Sniego gniūžtė, sakyčiau. Atrodo, kažkada reikėjo tinkamų metų, tinkamų vietoj turbūt atsidurti. Ir kaip ten tie katariečiai driveriai? Nebuvo baisu? Ne. Man apskritai, irgi nenoriu prisikalbėti, bet gal rally reido disciplina šiaip šiek tiek draugiškesnė tokia, turiu menį, dėl baimių visokių, jinai tokia nėra flat out viskas. Tai... Viskas tu turi su galva važiuoti. Jo, tai ten tie greičiai tokie šiek tiek mažesni, tai kažkaip atrodo, kad viskas tvarkoja ir matau, kad ir mano vairuotojas tobulėja po truputėlį ir, sakau, nesusidūriu dar. Nu, gerai, kad vairuotojas su galva važiuoja, nežinai, yra tokių, kur flat out. Jo, yra tokių ir tikrai mačiau pavyzdžių, bet kažkaip kol kas, sakau, sekasi. O turit planų ir šiems metams irgi? Katare? Jo. Tai su to pačiu vairuotoju mes ir 23-24 važiavom Kataro čempionate nacionaliniam ir Kataro World Cup varžybose Bachos turės. Tai 24 metų Kataro nacionalinį čempionatą laimėjom. Tai pridėjau tokią antrą trofėją 24 metais, tai vienas svarbiausias man tai yra Lietuvos rally čempionatas, bet labai smagu buvo, kad pavyko laimėti ir Kataro čempionatą rally reido. Tai pasidėjom pagrindą kažkokį tenais Katare ir liktai bus gal šiek tiek daugiau finansinių galimybių važiuoti, gal net ir ne tik tai Katare, bet dar kažkur šalia pasaulio taurės varžybose. Tai pažiūrėsim, dar laukiu patvirtinimų, bet... Tavo patirtis Dakare su Vladu. 2 Dakarai iš eilės. Taip. Ir abu tokie daugiau ar mažiau netikėti. Sunkus. Ir netikėtai sunkus. Banalus žodis sunkus, kalbant apie Dakarą, turbūt, nes visi sako sunku. Niekas turbūt nesako lengva, bet jo, įdomus Dakarai. Nesėkmingi, gal sakyčiau, dar tokie irgi šiek tiek. Ar tu turi, palauk, Aš su Edvinu važiavau 2 Dakarus ir turėjau vieną finišą. Turi vieną finišą, ne? Tai reiškia, turi tą medalį. Taip, turiu. Kur ne iš parduotuvės 8 eurų, normalu. Taip. Ok, bent jau tiek. Ja. Bet Vladui reiktų dar atvežti medalį, ne? Manau, kad taip, ja. Šių metų Dakaras. Kas to buvo sunkiausiame? Sunkiausia. Turbūt, jeigu nuoširdžiam būtų, tai... Mėtyt akmenukus į butelį? Čia buvo sunki diena, tikrai. Bet aš galvoju, kad vis tiek sunkiausia tai yra... Vis dar sunkiausia yra techninių žinių trūkumas mūsų ekipažų ir aš manau, kad mes jau daug suprantam ir daug suprantam turbūt negu ten, nežinau, pasakysiu, vidutinis Lietuvos rally čempionato dalyvis. Leisiu savo tai pasakyti, bet dar trūksta šiek tiek, kad galėtume gal greičiau priimti sprendimus kažkokius, bet aš sakau, labai džiaugiuosi šiais mūsų metais, nes manau, kad patobulėjom nemažai, supratom automobilį nemažai apie automobilį, bet čia turbūt sunkiausia, kai supranti, kad dabar turi spręsti problemą ir tau vis tiek reikia tą emergency booką pavartyti ir toks nėra lengva psichologiškai, supranti, kad turbūt jeigu čia suprastum daugiau tų inžinierinių dalykų, gal tu lengviau išspręstum tą problemą. Tai visgi gal pasakyčiau tas, bet sunkiausia yra tai, ko nesupranti. Tai supranti kitus dalykus, ten, nežinau, ką kelio knygų, kokie ženklai kokie reiškia, ten, ar, nežinau, atsikelt anksti, jau būni sustaikęs su to prieš važiuojant į Dakarą, kad daug kilometrų bus irgi sustaikęs, tai turbūt tas, o 48 valandų chrono antrą dieną, tai akmenukų mėtymas irgi nebuvo lengvas ten. Ten ir prisijokavom, ir prilydėjom, ir pakalbėjom tą gyvenimą, nes ten, Kiek jūs ten prasidėjot? Daug, tai mes, sakau, tai po 7-5 jau buvom reikalus išsprendę. Pabaigę. Ryte čia po 7-5. Ryte po 7-5, o apie 8 tik iškeliavom iš tenais. Vakaro, tai 13 valandų. Daug. Beveik 13 valandų.
Tai... Jau buvai nusiteikęs, kad nakvosi? Jo, tai čia daug stadijų praėjom. Prasme, iš pradžio laukimo stadija, po to dar laukimo stadija, tada pikto laukimo stadija, tada jau susitaikymo stadija ir tada supranti, matai, kad atsitemė, tai jau kažkaip galvoji, jeigu reiktų mėgoti ir pamėgoti, čia viskas tvarkoja. Jau gal net, po to galvoju, gal jau net nebejudinkit manęs, visai čia jaukiai vėjas nepučia. Duris dar, sakam, gerai, kad bent duris neiškito, duris išdaro, tai nėra taip šalta. Tai va, aišku, sėdynė nėra labai patogi miegui, bet, nu ką, reikėjo, būtume mėgoję, viskas tvarkoja. O tas jūsų vairo stiprintuvo bandymas uždėti diržą kopose, kai temsta, buvai jau pradėjęs praradinėti viltį, kad vėl viskas? Emocinis breakdownas buvo. Jo, tai ypatingai matai, kad tavo laikas suskaičiuotas, labai negalestingai ta saulė leidžiasi kopose, o kopose, kaip žinia, važiuoti sutemus yra labai pavojinga. Tai tu nematai, kokio dydžio yra kopa prieš tave, tu nežinai, kiek tau reikia akseleruoti, kad tu tikrai pasiektum viršūnę kopos, bet tu negali per daug greit atvažiuoti į kopą dėl to, kad nepadarytum avarijos. Tai įvertinam tą ir supranti, kad to laiko nėra daug, po to supranti, kad jau taip ar taip jau matai, kad saulė per daug žemai ir jau turės turbūt greičiausiai važiuoti tamsoje, bet bandai kažką padaryti, nu tai jo, ten turbūt Vladas jau, aš jau klausus pokalbio Vlado, tai jis jau pasako, kad ten buvo šiek tiek palenktos detalės ir fiziškai tas darželis negalėjo praeiti ten toj vietoje. Tai jo, buvo, nesakyčiau, kad buvau pasidavęs, bet emociškai buvo sunku dabar. Tuo metu buvo to sutaikyti, kad čia nepavyksta dalykai taip, kaip nori ir kaip moki juos daryti, tai turi tada ieškoti kažkokių ekstra sprendimų. Tai tada Vladas ten padėjo, surado būdą, kaip naudojant jėgą. Gražiuoju keliu nepavyko, tai reikėjo brutaliu. Tai va, bet susitvarkėm. Ar daug teko klaidžioti šių metų Dakare? Aš papildysiu iš karto. Ir kaip paklysti, jauti, kad, tu praknisai? Ar tiesiog kaip tai priimi? Ta prasme, baudi save, kad tą velnės. Ne, tai čia tavo darbas yra, ta prasme, tai navigacija kelio knyga yra mano atsakomybė. Tai jeigu padarau klaidą, tai aš aišku, kad esu piktas ant savęs. Aš manau, kad apskritai šiame Dakare, aš gal sakyčiau, buvom gal visai sėkmingi su navigacija, nes tikrai buvo labai sudėtingų vietų, kur aš diskutavau po to ir su kitais navigatoriais apie tas vietas ir galų gale mano bent jau pamąstymai yra tokia, kad tam tikros vietos turėtų būti nurodomas kitaip. Sutinka ir kolegos su tuo, nes kasteros įsivaizdavimas ar žmonių, kurie sutarinėja tą kelio knygą, gal ir gerai, bet tam tikros vietos įsiveikia tik tai pačiam pirmam automobiliui. Ten yra, tarkim, buvo labai sudėtinga vieta tarp akmenų. Buvo keliukas, tas keliukas buvo ir taip vos įžiūrimas, o dar kai pravažiuoja 10 automobilių ir visi savo trajektorijais vaizduojama, tas keliukas dingsta. Ir kai tu turi vienintelį atskaitos tašką tą keliuką ir atstumą, o atvažiavęs po 50 mašinų, kaip mes antrą maratono dieną, tu ten turi labai daug pasirinkimų ir nebėra to atskaitos taško. Tada kaip surasti teisingą kelią, tai iš tikrųjų yra labai didelis iššūkis ir aš galvoju, kad organizatorius turbūt ir net neturėtų turbūt tokių sudarytų aplinkybių, kad tuo labiau, kad o kas jeigu pirma mašina pasiklysta, automobilis pirmas pasiklysta arba ten pirmi 5 ir pridaro tų vėžių, tai po to ten to atsakymo ieškosi labai ilgai, kaip ten iš tikrųjų. Ir ten net turbūt sėkmės reikalas turbūt pataikyt bus į teisingą azimutą ir atsimušti į teisingą tašką. Bet mes kažkaip toje vietoje buvom visai sėkmingi, aš tada ten pagal azimutą ir pagal atstumus, taip, sakykime, dar šiek tiek vėjo kryptį, dar taip paselės pirštą pasižiūrėjau. Tai jo, buvo sudėtingų vietų, aš sakyčiau neklaidžio mes daug. Dabar atsimenu kokias, manau, 2 vietas, kur dėl neteisingų vėžių padarėm blogus pasirinkimus. Irgi tokia situacija. Suradom teisingą kelią, bet mes čia irgi apie tą pačią antrą maratono dieną pasakoju. Tai mes važiavom ten, nežinau, prieš mus prižiūrėjo daugiau negu 50 automobilių ir mes per teisingą viršūnę, nuo kurios atstumas ir visi pažymėjai kelio knygų tapo identiškai, mes buvom gal koks 3 automobilis. Tai, bet kartais sunku
savo pasakyti ir vairuotojui pasakyti, kad tikrai mums reikia čia, o ne čia, nes tu matai, kad pagrindinė vežė nuvažiavo čia nais, tu supranti, kad prieš tą važiavo ten daugiau negu 50 automobilių. Ir kelios knyga, tu sako, važiuok čia nais, bet tada galvoji, okei, o tai kodėl tada kiti... Kiti kem 9 pravažiavo ne ten. Jo, tai tokios vietos sudėtingos. Ten nuvažiavom negerai, bet irgi tada, sakyčiau, pasiklydom labai desperatiškai skamba. Pasiklydom tai jau kaip ir nesupranti išeities. O tada tiksliai žinau, kad okei, čia nėra tai, kur mes turime važiuoti. Tai mes tada grįžtam, ieškom tos viršūnės, per kurią turime važiuoti ir tada grįžom, jo, vairuotojui gal nėra taip lengva sutaikyti, kad reikia kažkiek atgal pavažiuoti, bet suradom tą teisingą kelią. Jo, sakau, dėl paklaidžiamų šiek tiek laiko pradom, bet sakau, taip jau, kad paklydę būtume, turbūt, kad taip ir nebuvo net tokių momentų. Kodėl aš klausiu? Ar tu nemanai, kad tai daroma kažkuria prasme, gal specialiai pavadinti per drąsų, bet nekreipiant dėmesio į niuansus? Galima būtų aiškiau, bet noriu taip. Kad tai būtų sudėtinga vieta navigavimui. Intentionally, kaip čia? Sąmoningai. Nežinau, aš nenoriu gal tokių išvadų daryti. Kas man atrodo, kad tam tikrose vietose organizatoriam vėl sunku įvertinti, ar čia bus lengva ar sunku, nes jie nelabai supranta to greičio, kurio atvažiuoja dalyviai. Jie atvažiuoja su praktiškai standartiniais automobiliais, jie sudarinėdami kelio knygą važiuoja lėtai. Ir jeigu tu tokiu greičiu atvažiuotum... Tiesiog neįsivaizduoja, ne? Jo, ir tu jeigu tokiu greičiu atvažiuotum, tai gal irgi viskas būtų paprasta ir lengva, bet tu turi gerą automobilį, gerą pakabą, kuri gerai sugeria smūgius, tu atitinkamai turi nemažą greitį ir tavo kompiuteriukas čia turi veikti gerokai, žinai, organizatoriaus kompiuteriukas veikia galvoje, darant tam tikrus sprendimus. Tai aš galvoju, kad gal čia turbūt pagrindinis trūkumas yra tai, kad organizatoriai nepravažiuoja to greičiu, kurio pravažiuoja dalyviai, bet vėlgi, tai tas Dakaras turbūt negali būti lengvas. Jis turi būti iššūkis ir vairuotojam, ir navigatoriam, nes jis yra Dakaras. Bet papildysiu savo mintį, nes aš kalbėjau su nemažai dalyvių ten Dakare ir, ne vienas žmogus ir nepriklausomas vienas nuo kito sakė, kad yra įsitikinę, kad kai kurie greičio ruožai daryti su Google Earth ir nieks ten nevažiavo. Šiaip, jo, kai pagalvoja, gali būt, nes iš tikrųjų, dabar sunku gal papasakoti žmonėm, kurie neskaitė tos kelio knygos ir nėra važiavę rally reidose, bet yra tam tikrų vietų, dabar kur atsimenu, kur ir su Vladu apie tai išnekėjom ir su kitais ekipažais, kad kai kuri informacija yra gal turbūt perteklinė, kai kurios informacijos labai trūksta tam tikrose vietose, tai tas padarė navigaciją tikrai sudėtingą. Bet vėlgi, sakiau, kad važiuoti ten kartais 50 mašiną gali būti sunku dėl to, kad yra pilna klaidingų vėžių, bet kartais tas darbas yra gerokai lengvesnis dėl to, kad yra sudėtingos vietos jau yra nubrėžta gera linija. Jo, bet aišku, vėlgi, negali tu visą laiką pasitikėti gerą liniją. Tu turi visą laiką, kad ir kokia ryški ta vežė, kad ir kaip atrodo, viskas tuo metu aišku. Kaip tu sakys tą pavyzdį, ar ne? Kur 40 pravažiavo į vieną pusę, o 3 pravažiavo. Jie galų galę surado kelią, nes po to užslėnius, bet tam tikrą lanką reikėjo padaryti, kad surastum gerą kelią. Ir aišku, pavojinga dėl to, kad jeigu tu važiuoji ne pagal kelio knygą, tada atsiranda papildomų niuansų, tokių kaip nepažymėtos pavojingos vietos ir panašiai. Tai galų galę tenais dėl ko negrįžo pravažiuoti automobiliai, dėl to, kad buvo galima išsimušti, bet vėlgi, nežinai, tau tikrai pavyks ar ne, nes gali būti, kad atvažiuosi ten tiesiog kalnai ir tu niekaip nepravažiuosi kalną. Tai aš tuo metu priėmiau sprendimą nerizikuoti, kad taip nebūtų. Ir sakau, mes radom tą teisingą kelią, bet ten buvo vos keli automobiliai. Bet sakau, kartais yra taip, kad ta ryški vežė tikrai padeda, nes būna tikrai labai sudėtingų vietų, bet sakau, kartais ta ryški vežė gali būti labai, labai aiški, bet supranti, kad niekada negali prarasti budrumą ir privalai sekti kelio knygą, nes kartais ta vežė yra neteisinga. Tai. Bet būna taip, po šito Dakaro buvo taip, kad grįžai namo, kažkada vakare galvoju, blemba, čia padariau tokią klaidą, kad galėjau nepadaryti. Nesigraužė? Po kiekvienos klaidos graužiuosi. Ta prasme, aš nežinau, ar čia geras įvertinimas, visą laiką pagalvoju apie klaidas. Mes ir su Vladu, kai esam turėję avarijų ir
Vladas prisėma savo atsakomybę už avarijas ralyje, bet aš irgi žiūriu, ką aš galėjau padaryti geriau, kad vairuotojai būtų aiškiau, ar kad vairuotojai būtų ten, nežinau. Aš manau, kad ten dauguma avarijų gal buvo ten gal tik tai užsirašymo klaida, neskaitimo, bet sakau, žiūriu kiekvieną avariją ir bandau pažiūrėti, ar galėjau prisidėti prie ekipažo, kad tos klaidos nebūtų. Tai ar tai būtų ekipažo klaida bendrai, ar tai būtų Vlado, ar būtų mano, aš visas klaidas galvoju ir analizuoju, ką galėjom padaryti geriau. Manau, kad kiekvieno ekipažo nario darbas yra analizuoti, dėl ko tas atsitiko, ko mes galėtume išvengti ateityje, kad taip nebūtų. Tai. Kiek tu gali įtakoti vairuotojo greitį? Ir ar tai darai? Bet kur? Ir rally raidė, ir klasikiniam ralyje? Tai visų pirma, tai tu net nesąmoningai įtakoji tą greitį. Jeigu tu blogai naviguoji, tai tas greitis gali būti. Jo, bet aš turiu omeny, tarkim, klasikiniam ralyje. Tu įtakoji Vlado greitį, ar stengiasi nesikišti? Nes, ta prasme, irgi čia mes diskutavom tą temą ir su kitais ekipažais, ir su Vladu, bet mūsų sprendimas yra toks, ir mano sprendimas yra toks, kad mes suaugę žmonės esame, ne? Ir mes dar turim trenerį, kuris padeda susirašymų metu ir po to analizuojant scenogramą vakare po. Tai aš, jeigu matau ten, kad kažkas atrodo labai ne taip, kaip mes įprastai darom, tai pasakau savo nuomonę, bet įprastai nekoreguoju greičio tada, kad, aš darau savo darbą, Vladas daro savo darbą ir mes, Toks absoliutus pasitikėjimas. Jo. Ir būna klaidų, supranti, kad, padarėm klaidą, bet tai stojas eini toliau ir toliau turi pasitikėti. Jeigu pasitikėjimo nebus, tai rezultato nebus. Manau, kad raktinis reikalas ralyje pasitikėjimas abiejų vienas kitų, tai stengiuosi nekoreguoti. Tavo planai šiems metams, tai Katarietis ir Vladas? Jo, kol kas tokie. O nebus taip, kad Katarietis nori truputį daugiau važiuoti ir tai nesiderins su tavo Vlado planais? Ir jeigu tai bus, kur prioritetas? Kol kas yra tai buvę jau praeitam sezone, tai praleidau Katare etapą. Supratau, ačiū už atsakymą. Ja. Bet ta prasme, čia vėlgi priklauso turbūt ir nuo varžybų pobūdžio, bet aš galvoju, kad apskritai kol kas aš atsakęs savo klausimą esu, kad man ralis yra prioritetas. Klasikinis ralis yra prioritetas. Ir turbūt čia, jeigu kalbėtume apie varžybų jau ten, nežinau, tipą, pobūdį, ten Europos čempionatas, pasaulio čempionatas, tada gal būtų sunkus sprendimas, su kuo važiuoti. Apskritai tai mano turbūt, nežinau, pagrindinis noras tai būtų važiuoti su Vladu ir turbūt norėčiau, kad jis važiuotų ir RC, ir VRC, arba ten bent jau pasirinktus etapus. Tai turbūt idealiausia, kad nereiktų su nieko derinti, ten dar su kažkokiais kitais vairuotojais. Bet čia vėlgi priklauso nuo Vlado planų ir norų, kuris norės važiuoti, o jeigu aš gausiu pasiūlymą važiuoti kažkur kitur, tokias darybas vedam, bet patvirtinta nėra, tai tada žiūrėsim, jau dėliosimės. Nes gali būti, kad tada, jeigu kalbam apie pasaulio čempionatą, tai gali būti, kad kažkur teks pasislinkti, pasikoreguoti. Ar tu sergi už Vladą dviračių lenktynėse? Ne. Labai geras atsakymas, aš to tikėjausi. Nebyk, Vladai. Ta prasme, aš tik tai sergu tiek, kad jeigu tai yra, ne tik jeigu tai yra ten prieš ralį, bet apskritai, kad aš noriu, kad Vladai tu nesusižaloktumės. Be traumų, ramiai, pasidaryk gerą fizinį pasirašymą ralį ir tada tada ralį lekiam. Paskutinis klausimas, kurio aš klausiau visų žmonių, su kuriais kalbėjau po Dakaro. Nežinau, kiek tu turėjai laiko stebėti kitus lietuvius Dakare, bet tavo manymu, kas labiausiai pateisina tavo lūkesčius ir kas nuvylė? Okay.
Nu šitą jeigu matei... Jo, aš mačiau, bet aš galvoju, kad nebūsiu paklausyti patys klausimą, nes čia sudėtingas klausimas. Man dabar galvoju, sekiau visus, manau, pažįstu šiek tiek ir motociklininkų, kad nuvylė kažkas, turbūt, kad negaliu pasakyti, ar nepateisino lūkesčių. Čia tokie... O galėčiau per viduriuką pasakyti. Aišku, gali. Okay, mes esame laisvi žmonės. Okay, aš galbūt pasakysiu, turbūt mūsų ekipažas. Čia gal ten skirtingai gali atrodo. Mums iš ekipažo mes žinom, kas buvo, kur klydom, ką padarėm, bet turbūt ir Vladas tą patį minėjo ir pasakyčiau, kad kol kas nesiseka. Ir suprantu, kad reikia ruoštis ir to nepasiekimo čia gali nustumti šiek tiek tam, kad nesiruošiam mes tai disciplinai visus metus ir turbūt reiktų prisimti patiem atsakomybę už tai. Bet turbūt, gal norėčiau prisimti, kad gal šiek tiek aš mūsų ekipažui gal šiek tiek aukštesnius lūkesčius turėjau, bet turėjom tokią chrono dieną, po kurios, sakau, buvo atsakyti visi klausimai labai greitai, tai taip jau yra, bet turbūt asmeniškai manau, kad mes galėtume geriau, tai manau, kad mes į tą stalčiuką turėtume keliauti. Asmeniškai taip galvoju. Kiti ekipažai, tai nežinau, iš motociklininkų tai Nerimantas šaunuolis, labai aukštą tempą naudojo Arūnas, tai kosmosas ta diena su neveikiančia suslūžusia šake be amortizatorių, tai nežinau, aš tai ten būčiau ar bent 500 metrų būčiau taip nuvažiavęs, tai labai gerai. Aš irgi būčiau labai senai pasidavęs. Abejoju, bet aš jau šiek tiek pažįstu tą žmogų, tai pavyzdys yra visiems, kas važiuoja į Dakarą ir kas svajoja apie Dakarą, tai yra Arūno nepasidavimas. Tada, tai nežinau, Modestas tas pats, tai šiemet susidėliojo, susikupė, sunku buvo, finišavo, tai manau, kad smagu už jį. Mykolas pateisino, manau, irgi nebūtent susikūręs kažkokių didelių lūkesčių jam. Nežinau, iš automobilių ekipažų Petrus šaunuolis, geriausias rezultatas turbūt jo istorijoje Dakaro, tai... Žinai, jisai kažkodėl to neakcentuoja, bet jisai buvo per žingsnį nuo podiumo savo klasį. 2 ratais varomų bagių. Tai va, tai... Kiek jam ten pritruko? Laiko atžvilgių tai nemažai, bet šiaip jis 4 finišavo. Okay. Tai tikrai šaunuolis Petrus. Aš manau, kad aš pasilaikysiu taip, apsiribosiu to, kad mes į tą stalčiuką, kur nepateisinam lūkesčio, o visi kiti tai... Tu toks visą laiką politiškas. Tai aš suprantu tai. Tada atsakykit kitą klausimą. Ką tu pasirinktum? Ar medalis Dakaro su Vladu, tai 1+, ar beduinas su katariečiu bagėje? Medalis su Vladu. Medalis su Vladu. Čia visai ilgai galvojau, bet iš tikrųjų čia nelabai ką ir galvoti, nes Dakare tai 2 savaitės, ten ir tai pakankamai sunku yra. Tai šiek tiek lengviau yra, kai tu tai darai su draugu. tai kažkaip galvoju, kad aš nelabai turiu, irgi prisimenu Vlado interviu, aš kažkas didelės sportinės ambicijos aš Dakarui neturiu. Ta prasme, aš turėčiau padėti Vladui pasiekti tą medalį, pasiekti tą finišą, bet man atrodo, kad didžiausias laimėjimas yra, kaip aš vertinu rezultatą Dakare ir Rally Rido varžybose, kad ir kelintas tu finišuotum, bet jeigu tu žinai, kad tu tai dienai, tom 2 savaitėm tu padarai visą, ką galėjai geriausio, tu nepraradai laiko dėl ten kažkokių techninių gedimų, dėl paklydimų ar panašiai, tu žinai, kad važiavai savo tempu ir tu šią dieną po 2 savaičių 18. Labai geras rezultatas. Ir man būtų žymiai liūdniau būti 8, žinant, kad aš praradau ten valandą dėl kažkokio techninio gedimo, pusvalandį dėl paklydimo ar panašiai. Tai aš labiau gal vertinu tai,
Bet gerai, paprovokuosiu dar, jeigu galime. Tu sakai, kad tavo prioritetas klasikinis ralis ir tai yra tikrai faina ir aš asmeniškai tai labai palaikau. Bet finansiškai daug geriau važiuoti Kataro bajas, teisingai? Taip. Kodėl tai tau ne prioritetas? Ne, tai labai gerai dabar viskas dėliojasi, dėl to, kad Katare sezonas yra nuo rugsėjo iki balandžio. Tai, kada čia yra nesezonas raliui. Tada, kada čia yra nesezonas raliui. Tai aš labai dėkingas esu likimui, organizatoriam ar tokiam aplinkybėm, kad man nereikia daryti tokių pasirinkimų kol kas. Tai aišku, vyksta nemažai tų varžybų ir Europoje, vasarą. Turiu minį raliai reido varžybų, bet kol kas rimtų pasiūlymų tam neturėjau, tai kažkaip ir nebuvo progos apie tai galvoti. Bet idealiam pasauliu tai norėčiau pagrindinį dėmesį skirti raliui ir tą ralį reidą prisidėti savo kaip kalėdinį bonusą. Vladas sakė, kad jam viena iš svajonių, vienas, kaip iš tų tokių ček gyvenime, būtų su VRC pravažiuoti. Taip. Palaikai jo svajonę? Palaikau ir taip pat pritariu tą jo idėjai, kad jeigu šiemet nuspręsime, kad važiuojam Lietuvos čempionatą, tai darom su raliai automobiliu. Ir kad labai norėčiau, tai čia turbūt, nežinau, suraskit vairuotoją šturmaną, kuris nenorėtų pasidėti VRC automobilyje, bet turbūt prioritetas tai yra konkurencinė aplinkoje. Ir ta konkurencinė aplinka, manau, kelia apskritai ralio lygį ir labai džiaugiuosi, kad jį kelia Lietuvoje. Ir labai džiaugiuosi Vlado iniciatyvą kartu su federacija ir Davidu Ketvirčiu, kad čia mes turėsim ir jaunų vairuotojų programą Rally 4 Trophy LT. Tai aš už tai, kad ir kaip norėčiau su VRC pabandyti, aš už tai, kad būtų kuo lygesnės sąlygos ir kad visi važiuotų tik tai su lygia technika ir rodytų tai, ką patys moka. Šiemet žada būti įdomus čempionatas, jeigu pasiteisins planas maksimum. Taip. Ką visi kalba. Taip. Būtų faina apginti tą pirmą numerį ant durų? Būtų faina, būtų tikrai. Bet, sakau, žiūrėsim, kaip mes net nežinom dar plano 100%, mes tikrai jame važiuosim tam čempionate. Bet aš pasakyt, nėra prioritetas. Aš apskritai labai džiaugiuosi, kad bent jau planai tokie yra kolektyvo, kad bus tiek daug raliai automobilių ir 5 automobilių. Ir panašu, kad pas stiprius vairuotojus bus. Tai ateina Giedrius Vyrantas į Lardų įskaitą. Tai manau, kad stipriai pasunkės visiems mums tas siekimas kažkam pakartot, kažkam laimėtą čempionatą su raliai automobiliu. Tai džiaugiuosi dėl to. Ir sakau, čia labiau norėčiau, kad grįžtų ir Dominikas ir kad jeigu girdėjau ir jeigu tie planai įsigyvenins, kad Vaidotas Žala važiuos, tai kuo daugiau tokių stiprių lenktynininkų, tai manau, kad ir tada vėlgi nelabai ir svarbu, kelintas ten būni. Tai aš atsimenu, kai mes perėjom į klasę, kai perėjom iš Peugeot į Rally 2 įskaitą su Škoda automobiliu, kažkaip vėl atgimė turbūt meilė tas sportui, nes matai, kad pravažiuoji greičio ruožą, tau labai įdomu įsijungti autoralį ir žiūrėti, kaip ten visi susirikiavom, į kokį ten sekundžių dalį ar sekundę tilpam visi. Tai va tas labai įdomu ir manau, kad kuo daugiau tų dalyvių tam sąraše. Telpančių į sekundę? Telpančių sekundę ar kelias ar kažkiek ant to laiko, tai tuo įdomiau. O tada, kai įdomu žiūrėti ralį, tada yra jėga. Palinkėk Vladui ko nors tuo pačiu ir savo. Tai, manau, pernai turėjom neblogą stabilumą, gerą greitį, tai norėčiau, kad turbūt stabilumą išlaikytume, o greičio galim šiek tiek ir pridėti. Tai va, mums abiems. Ačiū. Ačiū. Mus remia Ovoko. Švaros broliai.